Išvykau iš Lietuvos į Japoniją. Pigiausiu būdu. Buvo labai varginanti kelionė. Na, dabar prieš 9 valandą nakties ir mano kelionė į Japoniją prasideda. Na, pirmiausiai man reikia važiuoti autobusu į Varšuvą ir kelionė truks maždaug 7 valandas. Na, bus naktinis autobusas ir na, plane atvyksiu tam pusę 6 valandų į Varšuvą. Na, jau matau mano autobusas, tai yra Lux Express. Ir autobusas išvyko iš Vilniaus autobusų stoties 22 valandą, na tai 10 valandą nakties į Varšuvą. O kelionė į Varšuvą trunka maždaug 8 valandas. Ir šį kartą aš važiavau Lux Express autobusu. Ir bilietas į Varšuvą iš Vilniaus kainavo 24 eurai. Na, tai gan pigu, bet Lux Express būtent kartais turi išpardavimus. Ir tada galima įsigyti bilietą už 9 eurus, kiek prisimenu. Arba pigiau kartais būna. Galbūt. Na, bet šį kartą nebuvo išpardavimo, tai aš normaliai nusipirkau bilietą. Bet tai dar ne taip brangu. O jeigu važiuoji Varšuvą iš Lietuvos, tai traukiniu irgi galima važiuoti ir būtent bilieto kaina neskiriasi, kiek prisimenu. Traukinio bilietas iš Vilniaus į Varšuvą kainuoja 25 eurai, todėl daug neskiriasi. Ir man patinka, labiau patinka važiuoti traukiniu, nes patogiau dėl to, kad tai yra didesnė erdvė. Ir didesnė vieta būtent. O šį kartą man pavyko nusipirkti traukinio bilieto į Varšuvą, nes jau bilietai buvo išparduoti. O įprastai, na dažnai, traukinių bilietai į Varšuvą iš Lietuvos yra išparduoti savaitgaliais, tai šį kartą, na, man nepavyko ir važiavau autobusu, bet neskundžiuosi, Lux Express nėra taip blogas būtent, bet tai tikrai priklauso nuo žmogus, kuris sėdi šalia manęs. O šį kartą šalia manęs sėdėjo viena jauna moteris ir, na, būtent man padarė truputį mažą invaziją į mano erdvą, dėl to aš turėjau mažesnę erdvą ir man sunku buvo miegoti, tai trukdo, na, miegojimo šį kartą. Ir atvykus į Varšuvą, tuoj pabėgau į kavinę tam, kad pabūsčiau save su kava, bet tai nepadėjo. Bet praleidau daug laiko ir man pavyko užmušti laiką. Na, aš 5 valandą ryto atvykau į Varšuvą ir dabar jau po 7 valandos laukiau traukinio į oro uostą kavinėje. Na, maždaug 2 valandas. Na, kai atvykau, na, Gelžinkelio stotyje dar buvo labai mažai žmonių, na, buvo tuščia, bet dabar... Na, dabar labai daug keleivių yra na perone. Na, mano traukinys atvažiuos į šitą peroną, na, baisiai atrodo, labai daug keleivių. O mano skrydis iš Varšuvos būtent planuotas 13:50 minučių. Kai atvažiavau į Varšuvą, dar buvo daugiau nei 8 valandos. Tai 2 valandas kavinėje praleidau laiko ir po to natvoj išvažiavau į Varšuvos oro uostą.
nes man nenorėjus nieko daryti mieste. Jau neturėjau jėgų paprastai, dėl to, kad mažai miegojau autobuse. Ir traukiniu, na tuoj, išvažiavau į oro uostą. Iš Varšuvos centrinės geležinkelio stoties iki oro uosto traukiniu trunka maždaug 20 arba 25 minutės. Ir traukinyje aš buvau labai apsnūdas ir kaip matote mano veidas jau yra mirštas. Na, pagaliau atvyko į oro uostą, bet dar daug laiko yra iki išvykimo. Būtent na maždaug 6 valandas. Na, būtent aš dar turiu na daugiau nei 5 valandas. Čia reikia praleisti laiką. Na, galbūt kavinėje tik sėsiu, o na nežinau, kiek prisimenu. Kur nors oro uoste, na, turi būti vieta, kur galima na maudytis. Bet nežinau, tai galbūt po nežinau, įsiregistravimo galima. Nežinau. Arba, na, arba kur nors verslo klube tik. Neprisimenu gerai, bet kur nors buvo. Ir po to bėgau į McDonald'ą oro uoste ir būtent šis mėsainis su varške ir raudonuoju ridiku, tai labai skanu. Ar žinote šį mėsainį? Būtent nesu matęs kitose šalėse, tik Lenkijoje, na, šį mėsainį su varške ir raudonuoju ridiku esu matęs. Na, man labai patinka, tai labai skanu, todėl jeigu būsite Lenkijoje, tai labai rekomenduoju. Na, dabar esu oro uoste, na, verslo klube oro uoste ir nuo dabar maudysiuosi. Na, taip atrodo vonia verslo klube. Na, labai paprasta vonia. Ir mane labai nustebino, kad čia yra rankų šluotis. Na, taip atrodo kaip popierius. Na, niekada to, net to tokios negavau verslo klube. Na, taip atrodo Varšuvos oro uosto na verslo klubas. Na, bet neblogai. Na, čia yra mano pusryčiai verslo klube. O būtent apie verslo klubą. Aš galiu naudoti šitą klubą dėl to, kad aš turiu kortelę pavadinimu Priority Pass. Ir tai buvo pridėta su viena savo kreditinių kortelių. Ir už tai aš moku maždaug 60 eurų per metus. Ir galima naudoti verslo klubą na, kiekviename oro uoste. Nemokamai. Na, jau netrukus na tuo lėktuvu skrisiu į Kiniją pirmosiai. Na, kelionė bus beveik 10 valandų. Ir po to persėdama aš turėsiu ilgiau. Beveik 11 valandos. Na, bus ilga kelionė. Na, daug yra. Na, čia yra pietus. Na, būtent šitie pietus buvo labai skanus. Na, galbūt tai gan lenkiški, nors aš skridau Kinijos oro liniją. Yra bulvės, vištiena, burokai, pyragėlis ir dar salotos. Na, apie vištieną, burokai, burokus, bulvės, na, labai buvo skanus. Buvo geras skonis, geri prieskoniai ir man patiko. Na, apskritai maistas Kinijos oro linijos lėktuve
yra skanus ir čia yra minkšta ir šilta duona. Buvo skanu ir man labai patiko. Jau netrukus pusryčiai. Na, dabar jau netrukus po 2 valandų bus Pekine. O kaip sakiau, šį kartą aš naudojau Kinijos oro linijos kompaniją. Ir jeigu norėtute skristi iš Europos į Japoniją, tai visada Kinijos oro linijos kompanija tai pigiausia nei kitos oro linijos kompanijos. Ir iš tikrųjų nuo seno aš pats asmeniškai jau naudoju labai daug kartų Kinijos oro linijos kompaniją, nes tai pigu ir būtent paslaugos nėra blogos, tai net geros. Bet o nuo kada prasidėjo karas Ukrainoje dėl Rusijos invazijos, tada degalų kainos išaugo ir Europos šalis gavo sankcijas iš Rusijos, tai įprastai skristi Europos oro linijos kompanijomis tai labai brangu, bet Kinijos oro linija gali gauti degalus iš Rusijos pigiai ir be to gali skristi ant Rusijos, tai bilietai visada pigūs. Na ir atvykau į Pekiną, dabar maždaug 5 valandą, labai anksti ryte. Na ir atskrido na 1 valandą anksčiau, todėl man reikės čia laukti dar ilgiau, tai bus todėl 12 valandos. Labai ilgai, aš nežinau ką daryti. Dar biški tamsu. O man atrodo, kad oras yra šiandien prastas Pekine. Japonijoje irgi turbūt prastas dėl taifūno. Na dabar į šiaurinę Japonijos dalį taifūną, na tik šiandien arba vakar, na pasiekė. Dėl to, kad dabar, na tik po 5 valandos, dar parduotuvės. Na, dauguma parduotuvių yra uždaryta. Nežinau tikrai, ką daryti. Na, pirmuose, ieškosiu kavinę arba kažką, jeigu yra atidaryta. Jei ne, tai jau dabar į verslo klubą eisiu. Na, kol kas Starbucks kavinė yra atidaryta, todėl paimsiu kavą. Ir čia sėdėsiu, nežinau, galbūt kelias valandas, todėl na, paėmiau labai didelę kavyną, na, cappuccino. Na, tai yra didžiausia. Na, dabar po 8 valandos, praėjo 3 valandos. Dar lieka maždaug 9 valandos. Na, jau nebėra tamsu. Na, dar dauguma parduotuvių yra uždaryta, bet na, po truputį atidaro. Po truputį. Tam yra restoranas ir kavinė. Na, ir paėmiau kažką. Na, gaivinančio jo. Mango frappe. Labai skanu, gaivinantis. Na, aš radau tinkamą vietą gulutis. Galbūt čia guluosi. Ir, na, gulsiuosi ir truputį mėgosiu, galbūt. Na, ir po to, nežinau, galbūt eisiu į verslo klubą ir valgysiu kažką, tam nemokamai galima valgyti, gerti ir po to, na, netu galima maudytis. Aš tik pabudau ir, na, gerai mėgojo, taip sakyčiau. Na, daugiau nei 5 valandas, nesitikėjau, bet miegojau. Čia yra pats kietas suolas, bet ant jo gerai miegojau. Net
Na, geriau buvo na lėktuve, tikrai. Na, turbūt taip buvau pavargęs ir apsnūdęs. O dabar einu į verslo klubą. Nežinau, ar maudysiuosi, nes atvyksiu į Japoniją 9 valandą ir aš manau, kad turbūt, na, kai atvyksiu, na, kai įsiregistruosiu, tada tuoj, na, būtinai maudysiuosi. Tai dabar galbūt nereikia. Liko man tik dabar jau 3 valandos, todėl turbūt tik valgysiu kažką ir jo, po to būsiu į lėktuvą ir kai atvyksiu į Japoniją, turbūt geriau maudytis. Tačiau aš nusprendžiau naudoti maudytis, nes mano plaukai, na, truputį baisiai atrodo. Na, tik galbūt plaukai ir, na, čia veidas. Galbūt, na, reikia maudytis. Na, nežinau, apie kūną. Nesu prakaituotas nuo kada, na, maudžiausi Varšuvoje. Na, galbūt nereikia. Na, jeigu naktį maudysiuosi, tai. O Pekino oro uoste vonia atrodo geriau, didesnė ir čia net yra, nežinau, shower cap nereikia būtent, cap keičia. Na gerai, aš šį kartą pamiršau čia, na, pas save atnešti šamponą ir taip toliau. Kažkodėl pamiršau, todėl reikia naudoti čia šamponą ir taip toliau. O, viskas yra gerai. Na ir aš gerai atsigaivintas. Dabar eisiu valgyti. Dabar 3:30 ir aš turiu dabar tai pietus arba vakarienę. Na, kaip matote, labai gerai atrodo. Skaniai. Na, visada, na, verslo klube Kinijos oro uoste labai geras maistas yra. O Pekino tarptautinėme oro uoste verslo klubas yra įsikūręs antrame aukšte ir čia maistas tai labai geras, ypač patiekalas su krevetėmis tai labai fainas su, na, geru padažu ir čia yra ryžių košė, tai irgi labai skani, ypač su kažkokiomis marinuotomis daržovėmis. Nežinau kokios daržovės, bet tai labai skanu. Tikrai faina. Na, kažkaip man nepavyko atidaryti. Nežinau kaip tai. Niekada ne. Negalėsiu, man atrodo. Todėl. Na, paėmiau dar kitą kolą. Tai man pavyko. Na, tai normalu. Aš niekada neturėjau tokios problemos. Nežinau kaip galima. Jau tai tik čia atidaro. Ir viskas. Na, dar atnešiau virtuvinkus. Labai tai skanus tikrai. Ir čia yra virtinukai su daržovėmis, su kiauliena ir dar su raudonosiomis papuolėmis. Ir tai tikrai faina, kad galite valgyti skanią kinų virtuvę, neišeidamas iš oro uosto. Na, todėl aš labai rekomenduoju turėti Priority Pass, jeigu yra pas jūs galimybė įsigyti tą kortelę. Tikrai verta. Mano išvykimas jau netrukus už valandos ir dabar einu. Na, šiandien tai visą dieną toks oras debesuotas.
galbūt šitas lėktuvas yra mano, kuris išvyks į Tokiją, turbūt. Na, pagaliau įlipsiu. Ir lėktuvas išskrido iš Pekino 17:30. Ir kelionė į Tokiją trunka maždaug 3 valandas. O lėktuve aš jau visai neturėjau jėgų ir visą laiką, visas 3 valandas miegojau ir net nevalgiau jokio maisto. Na, toks yra pigiausias būdas skristi iš Europos į Japoniją, labai varginantis. Na, iš Vilniaus į Varšuvą važiavau 8 valandas ir po to 8 valandas laukiau Varšuvoje ir po to iš Varšuvos į Pekiną 10 valandų ir po to Pekinė beveik 10 arba 12, na, 12 valandas laukiau ir po to 3 valandas į Tokiją iš Pekino. Labai ilga kelionė. Ir kelionė iš viso truko kem 2 valandas ir kainavo, na, maždaug 800 eurų. Na, pagaliau atvykau į Tokiją, Japonijoje. Na, dabar pas mus tai, na, beveik 23:11 valandą nakties ir, na, dabar Varšuvoje tai, na, prieš 16 valandą, todėl kelionė truko daugiau nei vieną dieną. Dabar traukiniu važiuosiu į viešbutį. Na, aš žinojau, bet Japonijoje be galo karšta ir, na, ypač čia labai drėgna. Na, visai nepatogu, visai. Norėjau atsigaivinti, todėl nusipirkau kakavą, ledyną. O šita ledinė kakava buvo labai skani ir atsigaivinanti. Ir mano traukinys atvažiavo. Iš Hanedos oro uosto į Tokijo centrą trunka maždaug 15-20 minučių. Tai labai arti. Bet Tokijoje, na, teisingai, šalia Tokijo dar yra kitas oro uostas, tai yra būtent didesnis ir daugiau keleivių. Bet šitas oro uostas, na, pavadinimu Narita, yra toli 60 km iš Tokijo centro yra. Na, todėl, jeigu išskrisi arba atskrisi į Tokiją iš Tokijo, tai Naritos oro uostas tai nepatogus. Na, atvykau. Tai jeigu galėsite, aš pasiūlyčiau naudoti Hanedos oro uostą, nes tai patogiau skristi Tokiją. Na, aplinkui, na, truputį sunku matyti kameroje, bet, na, yra pastatai, aukšti pastatai ir labai ramu čia. Čia yra parduotuvė 7-11, kažką nuspirksiu. O, čia yra mano viešbutis. Toyoko Inn. Na, pagaliau atvykau į viešbutį. Na, yra toks mažas kambarys, bet viskas yra šaldytuvas vonia. Ir čia galima, na, naudoti, tai galima. Na, matote, aš nežinau, kaip vadinasi lietuviškai, neprisimenu. Gerai. Na, dabar po 12 valandos ir, na, parduotuvėje aš nusipirkau tiek. Tai makaronai, šalti makaronai. Tai vadinasi udon, japoniškai. Ir čia yra onigiri. Ir šalta kava. Ir tai yra arbata. Tiek nusipirkau. Ir tai iš viso kainavo tik 5 eurai. Tik 5 eurai. O Lietuvoje, na, tik makaronai kainuotų 5 eurai, ar ne?
Japonijoje viskas pigu. Pigiau nei Lietuvoje. Na, kava, kava išgeriu. Na, gerusiu. Na, skonis tai normalus. Ir dabar makaronai. Valgysiu udon. Šalta. Ojei, aš nežinau, kur galima keipą atidaryti. Čia. Davai. Čia yra padažas. Tai nėra sojų padažas. Tai vadinasi sojų. Tai sriuba iš žuvies daroma. Ir čia yra wasabi. Na, dedu wasabi į padažą. Ir viskas. Na, skanus. Skanus. Vakarienė po 12 valandų. Valandos. Matote, toks plonas makaronas. Na, normalus udonas, tai dar neplonas, kaip sakyti. Platis. Bet įprastai, na, udonas, tai normalus udonas, tai turi plonesnius, kaip sakyti, jo, plonesnius makaronus. Tai, na, kažkokia ypatingas udonas. Na, yra kitas rūšis. O, skanus. Na, pirmasis maistas po atvykimo į Japoniją. Tai udonas šį kartą iš kombini. O, kombini tai parduotuvė. Japoniškai kombini. Na, tokia maža parduotuvė. Tai vadinasi kombini. Na, yra kaip kioskas truputį. Jaučiu, kad esu Japonijoje. Na, bet esu Japonijoje. Esu dabar Japonijoje, bet dar Tokijoje. O mano namas yra įsikūręs Osakoje, kuris 5, na, maždaug 550 km nuo Tokijo į vakarus. Na, dar reikia važiuoti, bet tai rytoj arba poryt sugrįšiu. Na, dar čia nėra namas. Dabar valgysiu onigiri. Tai kainavo labai pigus, tai 80 centų. O šitas udonas kainavo 2 eurai. 2,20. O jeigu, labai pigus. O gėrimas kainavo kiekvienas vienas euras. Tiksliai. Pigu. Na. Faina.
skanu. Tai vadinasi yaki onigiri, keptas onigiri, keptas. O sispalva sudaroma iš sojų padažo. Na tepti sojų padažą ir keptas, ir kepti. Ir taip darosi. Gaunasi, gavosi. Mm. Skanu. Gardžiai kvapa burnoje. Na, labas rytas. Šiandien tai rugpjūčio 14 diena. Dabar jau 9 valandą ryto. Na, gerai miegojau, gerai. Paskutinį kartą aš miegojau ant lovos. Ant lovos šeštadienį, kai buvo Vilniuje. Ir nuo tos dienos jau nemiegojau ant lovos. Nes iš Vilniaus sekmadienio naktį išvykau į Varšuvą autobusu, naktiniu autobusu. Ir po to atvykau į Varšuvą 13 dieną, 13 pietus. Aš turėjau skrydį į Pekiną, kur turėjau persėdimą iš Varšuvos. Todėl tą dieną aš miegojau lėktuve ir jo 13 naktį na Varšuvos laiku, Lenkijos laiku atvyko į Pekiną. Ir Pekine man reikėjo praleisti laiką 12 valandas. Ir po to turėjo skrydį į Tokiją iš Pekino. 14 dienos. 14 dienos. Kada? Naktį. Na, vakarą. Vakarą iš Pekino. Na, tai labai ilgai aš negalėjau miegoti ant lovos. Šiandien pagalau. Ir dabar esu Tokijoje. Dar į namą. Labai toli, iš tikrųjų, yra 550 km maždaug į mano namą Osakoje. Reikia šiandien arba rytoj važiuoti traukiniu. Arba autobusu, nežinau, man geriau traukiniu, žinoma. Bet aš esu jau savo šalyje, Japonijoje. Todėl mano kelionė beveik baigta iš Lietuvos. Na, aš turėjau persėdimą ir aš nusipirkau šį kartą irgi pigus bilietus, todėl tokia ilga kelionė gavosi. Na, jeigu nori greičiau skristi į Japoniją, tada, na, greičiausiai gali būti 13-14 valandos trunka. O mano atveju visada aš perku pigus bilietus, todėl taip ilgai gaunasi kelionė. Na, būtent toks vaizdas iš mano viešbučio kambario. Nieko nematomas, na tik yra būtas kiti kambariai. Na, galbūt dar šitie kambariai priklauso viešbučiui. Ir yra kažkoks parkas, man atrodo. Nežinau, ar tai tikrai čia dar viešbutis. Na, taip atrodo. Nieko nėra. O man atrodo, kad šiandien šviesa saulė. Ja, turi būti labai karšta. Na, dabar pagaliau sugrįšiu į Osaką ir greituoju traukiniu važiuosiu. Thank you.
Na, taip atrodo greitasis traukinys. Greičiausiai tai važiuos 300 km per valandą. Arba, na, gali būti daugiau greičiau. Greitasis traukinys Shinkansen išvyko iš Tokijo į Kiotą 18:21. Ir atstumas tarp Tokijo ir Kioto yra 514 km ir kelionė trunka, na, maždaug 2 valandas. O būtent bilietas tarp Tokijo ir Kioto kainuoja maždaug 80 eurų. Na, tai brangu, bet jeigu norėtumėte važiuoti greičiau ir patogiau, tada, na, tai būtinai. Ir būtent girdėjote paskelbimą angliškai ir tą paskelbimą būtent kalba moteris iš Australijos ir ji būtent labai gražiai tarė Japonijos miestų pavadinimus, net geriau nei Japonai. Man labai patinka. Ir greitasis traukinys tarp Kioto ir Tokijo greičiausiai važiuoja už 270 km per valandą, tai greičiausiai, na matote, labai greita. Bet greitasis Shinkansenas greičiausiai gali važiuoti už 300 km arba daugiau. Na, bet taip greitai važiuoja, važiuoja kituose regionuose. Tarp Tokijo ir Osakos nevažiuoja taip greitai. Ir čia jau Kioto geležinkelio stotis. Aš pagaliau sugrįžau. Na, čia aš kalbėjau kažką, bet negirdisi gerai, na, kaip girdite. Na, labai tyliai kalbėjau. Na, bet nieko svarbiaus kalbėjau. Ir čia yra geležinkelio stotis, Kioto geležinkelio stotis, ir čia yra, ten yra Kioto bokštas. Labai gražu. Tai sakiau, kad na, mano kelionė, na, baigėsi. Ir tai viskas. Na, bet teisingai, dar man reikėjo iš Kioto važiuoti į savo miestą traukiniu, bet tai trunka tik 15 minučių, todėl tai nieko. Tai viskas, ačiū, iki. Sveiki visiems, neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.